Dabar paklausime Krispo svečių, koks jų yra mėgstamiausias kvapas, kurį norėtų rekomenduoti kitiems. Žinokit, labai daug mėgstamų turiu. Ir vienas, sakykime, yra iš serijos skalbiklių, mano favoritas. Kvepalus labai mėgstu ir mėgstu kvepėti, man tai yra moteriškumo išraiška, o rinkčiausi Gaba kvepalus, man jie labai patinka. Man tai be abejo yra skalbikliai. Anton. Krispo produktai yra tikrai nuostabus ir labai sudėtinga išrinkti vieną, bet jeigu reikėtų pasirinkti, tai tikėtina pasirinkčiau kvepalus Gaba. Manau, tikrai rekomenduočiau Benjamin Barber kaip vieną geriausių produktų. Šiaip tai čia taip kaip klausti, kuris mano vaikas yra mylimiausias. Žinai, ta prasme, jie man meilė nedalinasi, jinai dauginasi. Tai šiuo metu mano mylimiausias yra Sicilija kvapas. Labai mėgstu šį kvapą, jisai čia kaip tik ir stovi iš Officina della Senza, būtent Sicilija kvapą ir jį dovanoju iš tikrųjų visiems draugams. O kitas dalykas, kurį tiesiog dievinu ir be kurio jau atrodo negalėčiau nei keliauti, nei gyventi, nei vienos šiltos vasaros dienos, tai be David Mallet, agurkų purškiamo vandens. Man labai sunku pasakyti, nes sunku išsirinkti iš tokios gausybės. Džiaugiuosi, kad yra tokia parfumerijos niša, kad Krispo yra taip aukštai, bet Džema Rubiruš šiuo metu man ant bangos. Mabų? Taip. Tai turiu kelis mabų kvapus, labai mėgstu. Man labai gražu, kad ir kartu tas kvapas jis ir puošia namus.